Vytautas Zalieckas, prašau. Tai iš ties tas klausimas man yra labai gerai žinomas, nes dirbant meru tai buvo vienas iš prioritetinių klausimų. Su savo komanda mes susėdę pradėjom svarstyti, kaip to pasiekti. Visų pirma, kurorto statusas yra suteikiamas vyriausybės nutarimų, vadovaujantis tam tikrų aprašų. Mes tą aprašą išnagrinėjom ir atlikom ir oro tyrimus, vandens tyrimus, padarėm daug namų darbų, posėdžiavom vyriausybei ir priėjom tik tai, kad mum iki viso labo trūksta tai paprašė numatomo gydomųjų savybių turinčių gamtinių išteklių, kitaip tariant mineralinio vandens. Mes savivaldybė savo lėšas atlikom studiją, kartu su geologijos tarnyba nustatėm, kur tas mineralinis vanduo Trakuose galėtų būti. Ir man labai gaila, kad šiandien tie darbai pradėti atsigulė į stalčius ir toliau nebetęsiami, bet tikrai nereikia didelių 20 metų, tai galima padaryti metų laiko bėgyje ir tai tikrai yra padaroma, tuo labiau, kad kurortų asociacija neprieštaravo dėl Trakų ir Anykščių įtraukimų iš kurortinių vietovių į kurortų sąrašą. Tai tikrai metų bėgyje mes pasižadam tai padaryti. Nuskambėjo skirtingų nuomonių, tai siūlau dar keletą minučių padiskutuoti apie tai, ar čia įmanoma, ar neįmanoma, kas trukdo pasiekti tą kurorto statusą. Pone Edita Rudelienė, gal norite repliką savo jaunajam kolegai? Na, nemanau, kad metų bėgyje tą tikrai galima padaryti. Mes taip pat studijavome, ko mums reikia. Ir tikrai turbūt ne tam, kolega. Reikia daug darbų, o dėl to, kad neinvestuoja dėl didelės šilumos ar vandens kainos, tai vandens kaina pas mus šiandienai nėra tikrai didžiausia Lietuvoje. Dėl šilumos kainos tikrai turime problemų, tą linkmę irgi dirbame, bet tikrai investuotojai gali rasti ir kitų sprendimo būdų, panaudojant alternatyvus šildymo metodus, kada galima naudoti geoterminį šildymą, oras, saulės kolektorius. Tai tiek. Juokaudamas pasakysiu, kad internete ieškant apie galimybę investicijas daryti Trakuose, daugiau surastume informacijos apie Mėnulį ir jo sandarą. Tai galbūt pradėkim nuo to, kad sukurkim duomenų bazę, kaip pritraukti investicijas, koks lengvatų paketas savivaldybėje. Prieš pat laidą atsidariau savivaldybės tinklapį ir pažiūrėjau, kokia yra informacija verslininkui. Tai yra absoliutus nulis. Su tokia kokybė mes tikrai nepritrauksim investuotojų. Investuotojų mes tikrai turime galimybę pritraukti, nes pirmiausia, tai mūsų rajonas turi labai tas gamtinės puikias sąlygas. Tai yra ir vanduo, ir saulė, ir gamta natūrali, kur yra grynas oras. Bet be to reikia dar susitvarkyti ir infrastruktūrą. Tai dviračio takai, parkai, poilsio zonas, kad tai būtų patrauklų ne tik tam investuotojams, bet kad jis matytų, kad mes patys siekiame ir tvarkome savo gyvenvietę, kad tikrai čia norėtų važiuoti pas mus. O dėl tų investuotojų tikrai irgi yra galimybė jiems padėti, kad jie čia investuotų. Bet kaip ir Vidūnas sakė, kad tikrai reikia stabilumo pačioje savivaldybėje, kad kai yra stabilumas, tuomet atsiranda ir noras investuoti, nes jeigu nėra stabilumo, tai tuomet, nieks nenori apsiimti, nes nežino, kas bus rytoj. Marija Puč, prašau. Aš norėčiau irgi, nors šiandien pozityviai taip nusiteikusi, bet kaip išgirdau, kad nėra stabilumo, tai norėčiau irgi pasakyti, koks gali būti stabilumas, jeigu jūs toks jaunas prelegentas į postą, mero postą ir jau keičiat tas partijas, tai kaip, sakykit, tą stabilumą užtikrinti? Aš tik norėjau atkreipti dėmesį, kad prelegentas yra pranešėjas, aš esu kandidatas. Atsiprašau. Tai va, o dėl to stabilumo iš tikrųjų, tai čia jokių problemų nebus, ateitis parodys, aš matau iš tikrųjų, kad dėl to net dėl savęs iš vis nebejoju, tai čia tik klausimas kyla jums. Aš norėčiau pratęsti šitą temą, kitas klausimas susijęs ne tiek su stabilumu, bet apskritai su Trakų rajono savivaldybės, su valdymu savivaldybės. Viena didžiausių korupcijos bylų Lietuvoje buvo iškilusi būtent Trakuose ir buvęs meras buvo pakliuvęs Vytautas Petkevičius ir pavaduotojas Saulius Raščiauskas, ir administracijos direktorius Leonidas Karnila. Visi jie pripažinti kaltais dėl kyšininkavimo, nuteisti laisvės atimimo bei piniginėmis baudomis. Tai kaip jūs, kaip būsimi
rajono vadovai žadate gerinti savivaldybės įvaizdį. Kaip įtikinsite žmonės, kad jums atėjus į valdžią tokie korupciniai skandalai nepasikartos? Iš tikrųjų tai nepuošia savivaldybė mūsų to, kad taip atsitiko ir iš tikrųjų tai labai blogas atvejis ir dėl to ir norisi ateiti dirbti ir vis dėlto tą darbą atlikti taip, kad daugiau tokių dalykų nepasikartotų. Ir viskas priklausys nuo mūsų. Reiškia, jeigu mes pritarsim tiem visiems dalykam ir stengsimės, kad tas dėmesys būtų viešintas ir administracinės paslaugos būtų kokybė daroma taip, kad viskas būtų skaidru, principas vieno langelio, jeigu žmogus žino, kad turi gauti tam tikrus atsakymus ir tie visi vieno žodžiai, darbai matomi, tai nebus tos korupcijos tokios. Antras dalykas, pradėčiau nuo to, kad savo pavyzdžių ir kitų, sakykime, tarybos narių raginimo, kad mes iš tikrųjų pradėtum dirbti gyventojams. Nesudarytum jokių dalykų ir eilių gyventojams gauti bent kokį leidimą, bent kokį, kaip sakosi, klausimą atsakyti greitai, teisingai, o jeigu bus kokie tai viešieji pirkimai ar ką, informuoti ir tas turėtų būti laikas iš anksto, kad galėtų žmonės ir pasiruošti ir nebūtų taip, kad grupelė žmonių patyliukais susitarė taryboje ir iškėlė klausimą, laimėjo konkursą ir taip toliau. Tai va dėl to tas turi būti viešas darbas ir to dalyko dirbsiu. Jūs tiesiog viešumu bandysite kovoti su... Taip, ir dar pasitelksiu bendruomenės, kurios iš tikrųjų labai aktyviai gina savo interesus. Prašysiu, kad tie tarybos nariai, kurie buvo išrinkti, kartu su savivalda važiuotų į tos susirinkimus, sudarytų nuomonę, išgirstų ir jie tada iš tikrųjų susimastys, jeigu priima sprendimą tik tai savivaldybei, nevažiuoja pas žmonės, nevažiuoja pas rinkėjus, jie iš tikrųjų nematome tie tarybos nariai, bet aš dabar kviečiu tos tarybos narius, kad jie važiuotų kartu su savivalda. Supratau. Gelina Gilienė. Prašau. Taip, skaidrumas ir viešumas tai yra viena iš pagrindinių mano įgyvendint norinčių problemų. Gaila, kad mūsų trakai dažnai skamba iš blogosios pusės dėl ir merų kaitos, dėl korupcinių skandalų. Tai mano programoje yra rašyta, kad viešumas ir kad žmonės viską žinotų, mes įkursime trišalę tarybą, kurią sudarys bendruomenės, visuomeninių organizacijų, verslo atstovai, kurie dalyvaus sprendimų aptarimuose, tai yra ir biudžeto, ir visų kitų programų, strateginių, rajono vystymosi programuose. Tai žmonės turi žinoti apie kiekvienus rajono savivaldybės sprendimus. Tuomet bus užkirstas kelias tai visai korupcijai. Ir gaila, kad tie patys žmonės, kuriuos jūs čia paminėjote, vėl eina į rinkimus ir vėl žada, kad gerai dirbs, tai vat mes apgailestaujame ir norėtume, kad žmonėmis jau nebepasitikėtų. Marija Puč, prašau. Aš irgi noriu, čia aišku sena ta problema, kur buvo, tai čia 2007 metai, tai žiūrėkit, kiek tęsiasi ir vilkinami bylos nagrinėjimai. Bet noriu pasidžiaugti dėl savo Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos atstovų, kurie tada buvo kartu valdančioji koalicijoje ir nebuvo supainėti į korupcijos tą skandalą. Tai čia stebuklas, galima sakyti, bet manau, kad kiekvienas... Kodėl stebuklas? Todėl, kad tuo pačiu metu visi dirbo, visi imdavo kyšius, suprantat, o mūsų... O Lenkai neimdavo? Taip. Ir manau, kad ir dabar neims. Tai jau tikrai, kad stebuklas. Ir dabar manau, kad neims, nes savo pavyzdžių, kaip atėjau tik tai į savivaldybę dirbti, tai nėra kinų savo kabineto durų. Tegul būna viskas viešai, atvirai. Nijolė Romaškienė, prašau.
Iš ties, ką čia ir be pridurti, tas faktas tai buvo be galo nemalonus, tada jau teko būti tarybos nariai ir iš tikrųjų aš net nežinau, kaip reaguoti į tai, kas nutiko. Tuomet man buvo visai nesuprantama ir tik po to, kai vėliau jau Lietuvos mastu, tai ten tokie panašus dalykai įvyko, tada supratau, kad tai vyksta savivaldoje ir pagaliau tai tam tikros tarnybos ėmė dirbti. Aš noriu... Tai ar jūs žinot, kur jūs einate, ar nelabai? Taip, tai aš ir noriu pasakyti. Ar vis dar nežinote? Žinau. Taip. Dabar jau tikrai žinau ir noriu pasakyti, kad tiek aš, tiek mano komanda nėra niekuom ir niekaip susaistyta su galimai nešvariais dalykais. Ir kaip aš pajuokaudama sakau savo rinkėjam, kad per 2 kadencijas aš nesugebėjau nusipirkti dviračio, kad ten dviračio paspirtuko aš nenusipirkau. Ta prasme, pas mane, kaip ir sakė vicemerė, kaip sakė Gelena, iš tikrųjų viskas atvira, vieša, skaidrų. Norit sužinoti, klauskit, atsakysiu. Aš gyvenu tokiu principu vadovaujuosi eidama į tarybą. O tas dviratis ir paspirtukas, tai prie ko čia? Tai? Čia prie to, kad savo materialinės būties nepagerinau niekaip tą, ką turėjau, įsivaizduoti. Kam jūs dirbat, klausykit? Tai va, pasirodo, galima būti ir altruistų, iš tikrųjų norisi, aš tikiu ir aš iš tikrųjų tikiu, kad tai, kas buvo, nebesikartos, kad iš tikrųjų šviesėja ir bendruomenės, šviesėja ir tarybų sudėtis, aš tikrai tuo tikiu. Ir galbūt ne šiandien, nemanau, kad tai įvyks greitai, kadangi mes buvom taip ganėtinai ilgą laiką gadinami. Aš nemanau, kad tai įvyks greitai, bet aš tikrai tuo nuoširdžiai tikiu ir tikiu, kad ir visi tuo patikės pažiūrėti į tai, kaip dirbame mes. Edita Rudelienė, prašau. Tai žinoma, kad skaidrumas ir viešumas yra privalomas ir tiesiogiai išrinktas meras tai turės jau labai didžiulę atsakomybę prieš visus savo rinkėjus. Tai, kas vyko pas mus anksčiau Trakuose, yra tikrai nepriimtina ir to vykti toliau negali. Kaip mes galėtumėm užkirsti tam kelią, tai pavyzdžiui, aš manau, mes jau dabar tą darome, tiesiog bendrauti daugiau su bendruomenėmis, su rinkėjais, įtraukti juos į sprendimų priėmimo procesą, kad nereiktų kiekvienam žmogui ateiti į savivaldybę. Mes darome išvažiuojamuosius tokius vizitus, vežame specialistus, vežamės architektus, kitus sričių specialistus, kurie žmonėms gali atsakyti klausimus vietoje, gali jiems tiesiog raštus pateikti ir vėliau mes grįžę vėl tą kontroliuojame ir kaip tas vyksta procesas. Neužstringa, neužsitęsia, nereikia eiti po kabinetus, nereikia vaikščioti ir manau, tai yra irgi vienas iš būdas, kaip apsisaugoti nuo korupcijos. Ačiū, Vidūnas Sadauskas. Tai jūs dabar atstovaujate tą partiją, kurios tie žmonės, tie nariai ir buvo tame skandale. Na, turiu omeny susijungusią partiją. Tikrai, tai visi tie žmonės, kurie buvo liberalų ir centro sąjungoje ir kurie buvo įsipainioję į korupcinį skandalą, šiuo metu yra liberalų sąjūdį. Tai yra šitos kandidatės čia. Dabar antras dalykas dėl atsakymo į klausimą. Iš tikrųjų, korupcijos, vien tik tai korupciją tikintis ir norint korupcijos neišnaikinsi, tai reikia tam atlikti namų darbus. Tai pirmas dalykas, turi atjaunėti pati politinė valdžia. Tol, kol neateis naujų žmonių, neturinčių blogosios praktikos patirties, tol mes turėsim problemą su pačia korupcija. Antras dalykas, niekas nekalba šiai dienai apie korupcijos prevencijos programą mūsų savivaldybėje, kuri jau nėra atnaujinta gal metus. Tai pradėkim nuo jos, atnaujinkim šitą programą, paskirpkim į komisiją asmenis, kurie tikrai būtų skaidrus ir užtikrintų korupcijos prevenciją. Antras dalykas, specialiųjų tyrimų tarnyba yra paruošusi 53 lapus rekomendacijų, kaip savivaldybė turėtų spręsti korupcijos programas. Šiai dienai tos rekomendacijos beveik 90% yra neįgyvendintos. Vytautas Zalieckas, prašau. Taip, aš manau, kad pagrindinė prevencinė priemonė tai yra ta, kad yra tiesioginiai mero rinkimai. Ir meras nebus 14 tarybos narių įkaitas ir nebus jų įgeidžių pildytojas. Ir tai leis merui tikrai suvaldyti šitą situaciją. Toliau pilnai pritariu gerbiamam Vidūnui, kad prevencijos STT programa yra pas mus savivaldybėje netobula ir reiktų ištobulinti. Toliau, manau, vienas iš būdų, kaip sumažinti korupciją ir prevenciją didesnę padaryti, tai viešieji pirkimai per centrinę pirkimo organizaciją galimi, kur savivaldybė galėtų juos atlikinėti ir
toliau irgi pritarsiu gerbiamas Gelenos nuomonė, kad reikalinga trišalė taryba, kur spręsti šitos problemas kartu su visuomenė. Ar galime trumpai? Ačiū. Dar noriu vienu klausimu jūsų paklausti, labai svarbiu, nes netgi lentvariečiai skambino ir klausė, tai tiesiog noriu kiekvieno kandidato, gal baigim šitą temą tada gerai. Dėl lentvario tunelio, dėl geležinkelio pervažos, žinau, kad yra problema, tunelį planuojama pastatyti 17-19. Ką jūs galite pažadėti savo rinkėjams, kaip manote, kada jis bus pabaigtas realiai? Ir dabar ten, kiek žinau, ir stringa ir greitosios prie tos pervažos, žodžiu, didžiulė bėda. Apskritai, susisiekimas Trakų su lentvariu yra problematiškas. Tai jūsų pasiūlymai, ką ketinate daryti? Gelena Drungilienė, prašau. Šiuo metu yra atlikta studija ir dabar viskas priklauso nuo naujos valdžios, tai yra nuo savivaldybės. Savivaldybė turi padaryti namų darbus, tai yra parengti techninį projektą, išpirkti ar paimti viešiesiams poreikiams sklypą ir pateikti visą projektinę medžiagą ministerijai. Tai jūsų manimu, kada realiai bus tas? Kaip tik įmanoma greičiau savivaldybė atliks savo darbą, tuomet ir bus iškart skirti pinigai. Pinigai yra jau rezervuoti. O darbą kokį? Ką jūs minėjote, čia tos projektinius darbus? Techninį projektą, taip. Ir išpirkti vieną sklypą arba paimti viešiesiams poreikiams. Visuomenės poreikiams, atsiprašau. Viktoras Kazakevičius, prašau. Nu, čia labai tai aktualus klausimas lentvariečiam ir kiekvienas lentvarietis žada. Tai yra svajoja, kad tas pervažos, sakykime, problemos būtų išspręstos ir ateidamas į savivaldybę be abejo būsiu labai sudomintas, kuo greičiau tą projektą gauti, padaryti ir paleisti tą tunelį. Nes tai yra su kiekviena diena tokia problema, kad, kaip sakot, medicininė pagalba, ta pati policija stabdo pervažą, tai reiškia pas mus daug problemų susidaro, ypač į darbą važiuoti. Jūsų skaičiavimais, kiek čia tas kuo greičiau, metai, 2, 3, 5? Aš galvoju, kad tai yra sudėtingas pirmoji eiliai projektas, nes jis pagal visus tuos projektavimo, ten yra labai daug tinklų, ten yra suprojektuota, sakykime, Lentvario mieste, kur, iš tikrųjų, daug ko nedaryti. Tai kiek, ponia Kazakevičius, aš galvoju, kad tai rinkėjas nori girdėti, jūs per metus, per rangovas turėtų paskaičiuoti ir aš galvoju, kad čia be 2-3 metų neįmanoma bus padaryti tokį projektą. Marija Puč, prašau. Aš norėčiau pasakyti, kad dėl pervažos Lentvario tai kalbos jau tęsiasi ne pirmą kadenciją, bet dabar jau yra projektas. Tik tai liko labai nedaug. Reikia žemės paimti viešam naudojimui ir praktiškai 19 metais, manau, kad vyksta statyba. Prasidės tik tai statyba 19? Jau pasibaigs. Tai jūs taip ir žadate iki 19 metų, kaip ir planuose numatyta. Nijolė Romaškienė, prašau. Aš irgi manau, kad tai nėra greitas darbas, nors norėtųsi labai greitai jį atlikti. Tačiau, kaip minėta, priežastys rimtos, tokias problemas mes girdėjom kitose rajonuose, kai nesusitarėma su savininkais dėl visuomenės poreikių paimtos žemės. Taigi, realiai planuoti galim ir aš sakyčiau 19 metais. Edita Rudelienė. Aš kaip pati esu lentvarietė ir tikrai Lentvario pervaža yra skaudulys ir kiek rinkimų bebūtų, ko gero visi esame girdėję, kad praktiškai visada visi žadėdavo pastatyti tai tunelį, tai tiltą. Šiandien dienai yra pritarta koncepcijai šio projekto, reikia rengti projektą. Kaip sakė, savivaldybė turi daug namų darbų, mes juos darome, bet tai tikrai yra ilgas procesas, nes reikia suprojektuoti, yra ir tinklų iškėlimas, ir žemės parėmimas visuomenės poreikiams. Ir aš nemeluosiu ir būsiu realistė, aš manau, kad kitoj kadencijoje, tai dar šitoj kadencijoje, ko gero, kad pati statyba sunkiai, kad prasidės. Vidūnas Sadauskas. Taip, pervažos klausimas yra mero
strateginis tikslas. Kiekvienas lentvarietis per dieną prie pervažos sugaišta apie 40 minučių, per mėnesį pusantros dienos, per metus pusantros savaitės. Todėl meras turi prisimti atsakomybę už šitą projekto įgyvendinimą. Tam, aišku, turi būti atliekami namų darbai, yra paruošta galimybių studija, turi būti užtikrinamas finansavimas, šiai dienai nėra padėtas parašas. Antras dalykas, teisingai, techninio projekto parengimas ir žemės formavimo sutvarkymo klausimai. Atsižvelgiant į teisinę bazę, tai negalės būti padaryta anksčiau negu 17-18 metais. Taip, iš ties tai daug aistrų keliantis klausimas, tačiau nei konservatoriams, nei liberalams turint savo ministrus nebuvo šitas klausimas pajudėjęs iš mirties taško ir 13 metais mums pradėjus dirbti, mes užsakėm studiją, atlikom studiją, remiantis tą studiją susisiekimo ministerija įtraukė į savo strateginius planus iki 20 metų pastatyti šitą objektą, yra skirtas finansavimas ir buvo atvykęs susisiekimo ministras į Lentvarį ir pažadėjo lentvariečiam, kad tai bus ir davė savivaldybei namų darbus. Pirmas namų darbas tai yra techninis projektas. Ir manau, kad kastuvą galima įbesti ten 17 metais, 19 metais mes galim turėti tunelį. Vieną sakinį, ponia Rudelienė. Norėčiau pareplikuoti, kad ministrų mes dabar čia visi prisivežėm, bet 11 metais buvo pradėti pirmi darbai dėl jų padaryti. Gerai, ačiū. Baigiamieji kandidatų žodžiai, to, ko dar nepasakėte rinkėjui, dabar turite progą pasakyti. Gelena Drungilienė, prašau. Mėly Trakų rajono gyventojai, kovo 1 dieną jūs pirmą kartą tiesiogiai rinksite savo rajono merą. Merą, kuris galės ir tiesą sakant privalės atstovauti jūsų, o ne kažkieno siaurus interesus. Merą, kuris geriau nei bei kas kitas supranta jūsų problemas. Svarbiausia, pasiryžęs ir pajėgus spręsti jas. Kviečiu nebelikti abejingiams ir ateiti į rinkimus ir balsuoti už darbo partijos kandidatę Geleną Drungilienę. Mano priesaika jums viešas, sąžiningas darbas, atsakingi sprendimai. Ačiū. Viktoras Kazakevičius. Be melo ir pažadų. Savo rinkiminį kompaniją organizuoju be skambių šūkių, pažadų ir melo. Ir aš kaip pilietis už permainos, esminės ir efektyvės tiek rajonui, tiek žmonėms. Gerbiami rinkėjai, prašom atvykti ir išreikšti savo nuomonę. Kiekvieno balsas nurodys, ką mes norim pakeisti Trakuose. Ačiū, Marija Puč. Gerbėmėjai Trakų rajono gyventojai, kviečiu ateiti kovo 1 dieną į rinkimus ir balsuoti už kandidatus iš 14 sąrašo ir už merą Mariją Puč. Balsuokite už teisingus sprendimus. Kartu mes jėga. Ačiū. Nijolė Romaškienė, prašau. Kviečiu, mėlyjeji Trakų gyventojai, jūs ateiti rinkimus ir balsuoti už kandidatą į merus mane, Nijolė Romaškienė. Taip pat balsuoti už mano komandą TSLKD partijos narius, sąrašo numeris 3 ir tikėti, kad pokyčiai rajone tikrai bus. Mano rinkiminis moto yra tikiu tuo, ką darau, darau tai, kuo tikiu. Ačiū. Edita Rudelienė. Aš, Edita Rudelienė ir Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio Trakų skyriaus komanda esame pasiryžę dirbti Trakų krašto žmonių naudai. Todėl kviečiu visus kovo 1 dieną nelikti abejingais ir ateiti balsuoti už sąrašo numeris 26 ir merė Edita Rudelienė. Vidūnas Sadauskas. Na, aš tai pacituosiu adaptuotą Maironį. Jisai labai gražiai įdainavo mūsų Trakų pilį. Jisai sakė, pelėsis ir kerpėm apaugus aukštai, Trakų štai garbinga pilis. Deja, tačiau tenka konstatuoti, kad šiai dienai pelėsės ir kerpiai yra mūsų savivaldai, todėl kviečiu visus pasiimti įrankius ir padėti kovo 1 dieną naikinti pelėsius ir kerpės. Vytautas Zalieckas, prašau. Mes Trakų krašto socialdemokratai ir aš, kandidatas į merus Vytautas Zalieckas, ateinam dirbti žmonių labui ir kviečiame vertinti padarytus darbus, o ne pažadus, kuriuos prieš rinkimus daug kas žada. Ir kviečiu kovo 1 visus ateiti ir prabalsuoti už socialdemokratus ir už mane kandidatą į merus Vytautą Zaliecką. Ačiū, linkiu sėkmės rinkimuose, o rytoj susipažinsime su kandidatais į Vilniaus miesto merus. Iki.